Sveiki bičiuliai. Kaip Toyota prezidentas, Mr. Toyota sako, when you are finished changing, you are finished. Panašu, kad šį kartą turėsiu jums tam tikrų naujienų, arba kitaip tariant, naują rubriką, kurioje mes pradėsime kalbėti apie Extreme Machines. Tai šiandieną pirmasis toksai išėjimas. Nenuteiskite, jeigu ne viskas bus idealu, bet šiandieną mes šnekėsime apie tai, apie ką aš svajojau būdamas jaunystėje, bet kaip labai dažnai būna, negalėjau to daikto įsigyti. Tai atidarau vartus ir šiandien mes kalbame apie automobilį, kurio pavadinimas susideda iš 5 teiginių, turbūt taip galima būtų pasakyti. Tai yra Lancia, Delta, HF, Integrale, Evoluzione arba sutrumpintai Evo. Aš sulaukiau momento savo gyvenime, kada šitie automobiliai, turbūt neblogą versiją buvo galima nusipirkti už 15 000 eurų. Tai nutiko prieš daugiau negu 5 metus. Šiai dienai pigiausios versijos Lancia, Delta, Integrale, Evo kainuoja gerokai virš 50 000 eurų. Tam tikrais atvejais tai gali būti labai nebloga investicija, bet kaip dažnai pasaulyje būna, pinigai yra uždirbami perkant, o ne parduodant. Nes parduodytų visą laiką už rinkos kainą. Tai šitie automobiliai rinkoje dabar yra labai paklauso. Aš nenoriu jūsų varginti įvairiais, mano manimu, nereikalingais faktais, tai reikėtų pasakyti truputėlį apie Lancia Delta automobilius. Jie buvo pradėti gaminti 79 metais, 1979 metais, man tuo metu buvo 2 metai. Ir visa šio modelio epopėja tęsiasi 20 metų, iki 1999. Delta buvo sukurtas kaip itališkas ginklas nukauti vokiškai Volkswagen Golf. Na, absoliučiais skaičiais jiem nepavyko pagerinti Golfo sėkmės, bet nežiūrinti tai, Lancia Delta yra savo kolekciją turinti daug trofėjų, apie juos papasakosiu šiek tiek vėliau. Šio automobilio dizainą padėjo sukurti žymusis italų, turbūt autodizaineris, taip jį galima būtų pavadinti, Giorgetto Giugiaro, kuris lygiai taip pat yra pridėjęs savo ranką prie kultinių Maserati Ghibli, Ford Mustang, ir to pačio Volkswagen Golf. Nuo kalbų prie darbų, siūlau sėstis į šį automobilį ir pratęsti diskusiją jo viduje. Ką reikėtų pasakyti, tai važiuojant su šiuo automobiliu yra juntama labai patogi sėdynė. Tai yra Recaro firmos, žymiosios Recaro firmos kūrinys ir sėdynė tikrai atrodanti labai prabangiai, bet to pačiu jinai yra tikrai labai patogi. Kitas dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai šiame automobilyje nėra per daug vietos. Nors tai yra vidutinės klasės automobilis, bet tais laikais, kai buvo gaminamas arba sukurtas šitas automobilis, automobiliai buvo stipriai mažesni. Tai išoriškai jis yra masyvus ir raumeningas, viduje nėra per daug vietos. Apžvalga yra labai gera, aplinkui viską matai puikiai, tai yra turbūt pagrindė todėl, kad statramsčiai, juose nėra airbagų, nėra įvairiausių technologijų, tais laikais ir saugumo supratimas buvo šiek tiek paprastesnis, tai jie yra mažesni, automatiškai per juos žymiai geriau matosi. Kalbant apie trauką, jo variklis vysto 215 arklio galių, 314 Newtonų sukamąjį momentą ir aš pasakysiu, kad jisai yra greitas net ir šių laikų automobilių supratime. Turbininis variklis per 5 laipsnių mechaninę greičių dėžę suka visus 4 automobilių ratus, tai yra 4 ratais varomas automobilis. Tai daro jį tikrai stabilių posūkiuose ir ypatingai važiuojant slidžia kelio danga. Automobilis yra santykinai lengvas, šiais laikais automobiliai visgi yra sunkesni,
tai tikrai labai gerai juntamas valdomumas ir šiais laikais padeda automobilį valdyti technologijos pakankamai stipriai. Šiuo atveju technologijų praktiškai jokių nėra, yra tik tai ABS, tai yra stabdžių antiblokavimo sistema, tai yra vienintelė technologija šiam automobiliui. Tai kuogi šis automobilis toks ypatingas? Visų pirma, reikėtų atkreipti dėmesį į pakankamai stipriai išpūstus arba nebūdingai išpūstus šio automobilio sparnus. Jisai atrodo raumeningas ir tai neatsitiko šiaip sau. Paprastai Lancia Delta automobiliai būdavo šiek tiek labiau suspaustais žandais negu yra čionai. Šie automobiliai buvo gaminami ne šiaip sau, jie buvo gaminami homologacijai. Lancia Delta turi labai ryškę sportinę praeitį. Ir čia reikėtų paminėti keletą sportinių faktų. Automobilių sporte Lancia Delta Integrale turi ralio karalienės arba ralio automobilio karalienės titulą. Šis automobilis turi keletą rekordų, tai yra visų laikų geriausi pasiekimai. 6 kartus iš eilės jie yra laimėję pasaulio konstruktorių taurę, tai yra pradedant 87, baigiant 92 metais. Konstruktoriaus taurių laimėjimų iš eilės nepakartoja nei vienas gamintojas ralyje. Taip pat šiam modeliui priklauso didžiausias kiekis pergalių, tai yra 46 pergalės pasaulio čempionatus. Vėlgi, mes turime modelių, kurie buvo arti to, bet daugiau pergalių už Lancia Delta Integrale neturi niekas. Grįžtam prie formų ir prie homologacijos. Kasgi tai yra? Šis automobilis yra žinomas kaip A grupės automobilis, laimėjęs daug įvairiausių titulų. Norint, kad tokie automobiliai lenktyniautų, automobilių gamintojas turi pagaminti panašių charakteristikų automobilį, skirtą važinėti gatvėmis ir jų turi pagaminti ne mažiau 5000 vienetų. Kuomet 5000 vienetų yra pagaminti, skaitoma, kad tas automobilis yra homologuojamas ir jį galima tobulinti lenktynių trasoms. Yra keletas būdingų bruožų, kuriuos reikėtų žinoti šio automobilio homologacijų. Visų pirma, išplatėjusios ratų arkos leidžia mum automobilį padaryti platesnį, su platesne ratų vėže. Vadinasi, jisai gali būti gerokai stabilesnis posūkiuose ir vykstant trasoje. Pakeltas variklio dangtis leidžia mum talpinti didesnį variklį, plus amortizatorių tvirtinimo vietos yra kilsteltos šiek tiek aukščiau, vadinasi, ratai gali turėti didesnę pakabos eigą. Taip pat yra suprojektuoti daug įvairiausių ventiliavimo skylių, tai yra ir sparnuose, ir variklio dangtyje, ir bamperyje. Ir tai padeda šiam automobiliui pasiekti aukštus, turbūt variklio galingumo parametrus. Prieš filmuojant šį video Instagram Stories buvau uždavęs klausimą, kas jūs domina apie šį automobilį. Ir į keletą jūsų klausimų atsakysiu dabar. Didžiąją dalį klausimų turbūt atsakiau kalbėdamas šiame video. Tai visų pirma, šio automobilio spalvos, kurias jūs matote, reiškia, kad tai yra limituotos serijos automobilis. Jisai pavadintas Martini Racing garbei ir iš esmės tai buvo viena iš ilgiausių automobilių sporto partnerysčių, kuri tęsiasi daugiau negu 10 metų. Labai panašiai 9 sezone šiuo metu, 2019 metais, mes esame su General Finance. General Finance Team Pit Lane yra ilgalaikė mūsų partnerystė, labai panaši kaip ir su Martini Racing turėjo Lancia. Taip pat turėjote klausimų, kaip dažnai aš važiuoju su šiuo automobiliu. Tai turbūt per pastarosius 5 metus aš su juo nuvažiavau turbūt kokius 300 km, geriausiu atveju. Iš esmės tikrai važiuoju labai nedaug, tai kartą į savaitgalį išlendu į miestą. Lauko kavinėje pasistatau, tiksliau priešais lauko kavinę pasistatau automobilį, geriu kavą, grožiuosi pats ir tikrai daugybė žmonių džiaugiasi šio automobilio linijomis. Važiuojant gatvėje, matau labai daug nykščių pakeltų į viršų. Tai tikrai, labai smagus automobilis.
Dar vienas klausimas, kuris buvo, kiek kainuoja automobilį tokį išlaikyti. Tai žinokit, kad aš turiu keletą kolekcinių automobilių, man labai norėjosi juos turėti pas save garaže, bet tai nebūtinai yra labai paprasta ir nebūtinai yra labai pigu. Nes visų pirma, automobilį turi laikyti sausai visų metų bėgyje. Būtų gerai, kad tai būtų pastovi ir temperatūra, vadinasi automatiškai tai yra kaštai administravimo, tu turi turėti patalpos ir taip toliau. Sausos patalpos nėra labai dažnas atvejis mūsų klimate. Jeigu turi daugiau automobilių, tai tampa tikrai pakankamai nemažų galvos skausmų. Tepalus šiame automobilyje keiti kas turbūt porą metų, tu nenuvažiuoji kilometrų, bet alyvų techninės charakteristikos keičiasi. Tai kiekvieną kartą važiuojant reikia turėti galvoje, kad automobilis būtų registruotas, kad jis turėtų civilinį draudimą, kad turėtų techninės apžiūros ir visokių kitokių tikrai pakankamai nemažų galvos skausmų, su kuriais, apie kurios nepagalvoji tuo metu, kai perki norimą automobilį. Šiai dienai apie Lancia Delta HF Integrale Evo tiek. Pabaigai pasigrožėkite įvairiais istoriniais kadrais. Rašykite komentarus ir nepamirškite subscribinti mano kanalą štai čia, su sąlyga, kad jisai jums patinka.